Nusipirkot pagaliau išsvajotą kompiuterį, bet viso biudžeto pareikalavo brangi vaizdo kortą. Tačiau reikia juk ir pelės, klaviatūros, kilimėlio ir ausinių. Tad ką daryti? Ogi užsukti į technorama.lt parduotuvę ir į pirkinių krepšelį įsidėti Trust periferijos rinkinį 4 viename. Rinkinį sudaro RGB klaviatūra ir pelė, ausinė su mikrofonu bei dailus kilimėlis. Už visus šiuos Trust produktus tai reikia sumokėti vos 43 eurus. O suvedus nuolaidos kodą žaidimų balsas 3, gausite progą sutaupyti papildomai keletą eurų. Technorama.lt ir čia prasideda nuotykiai. Šiandienos apžvalgos žvaigždė Corsair Saber RGB Pro. Tai yra itin lengva žaidimų pelė turinti įspūdingą ergonomiką, 8000 Hz fiksavimo dažnį bei neprastą funkcijų kiekį, įskaitant DPI nustatymų keitimą, 4 zonų RGB apšvietimą, plus patikimumo garantų tapusius Omron jungiklius ir kokybišką pinta kabelį. Atrodo, tai bene viskas, ko galėtų prireikti ieškant geriausios žaidimų pelės. Jei norite aukščiausios klasės našumo biudžetinių žaidimų pelių kategoriją, bet nenorite išleisti per daug, naujasis Corsair peliokas yra vertas būti tarp mozzarellos ar fetos skanėstų ant jūsų stalo. Sūrio mėgėjas pasižymi matiniu juodu šarmu su gan padoriu lytėjimo pojūčiu, kurio paviršius pagirtinai gerai nesugeria plaštakos ar pirštų ant spaudų. Visa pelė puošia plona blizgi juoda juostelė. Ant profesionalaus RGB kardo yra 6 mygtukai, įskaitant 2 kairėje pusėje, centrinį DPI mygtuką, spaudžiamas linkties ratuką ir pagrindinius kairėje bei dešinioje pelės mygtukus, kurie turi patentuotą Quick Strike spyruoklinio nulinio tarpo sprendimą, kuris užtikrina beveik momentinį paspaudimų atsaką. Pagrindiniuose mygtukuose naudojami garsieji Omron jungikliai, galintis atlikti iki 50 milijonų paspaudimų. Vienintelis ergonominis nusiskundimas dizaino prasme yra DPI mygtukas, kuris yra tokiame pačiame lygmenyje, lyginant bendru pelės paviršiumi. Suprantama ir natūralu, kad peliukas turi ir RGB dviejų zonų skirtingą apšvietimą, kuris yra ant slinkties ratuko ir korsė ir logotipo. Kairėje pelės pusėje yra 3 lemputės, rodančios esamus DPI nustatymus. RGB grožis yra nustatinėjamas naudojant universalią Corsair IQ programinę įrangą, kurią atskirai aptarsime kiek vėliau. Nors gaminys yra įvardymas kaip dar vienas ganėtinai lengvas pretendentas į FPS ir MOBA žaidimų Olimpą, svorį sudaro tik 74 gramus, kas vis tiek yra tikrai labai lengva pelytė, turint omenyje gana didelį jos dydį. 5,08 ant 2,36 ir 1,65 colių. Kiek daugiau nei 2 metrų ilgio, pinto plošto kabelis yra labai patvarus ir idealiai lankstosi, bei turėtų būti nesunkiai pritaikomas raizgimams ant bet kurio paviršiaus stalo. Tuo pačiu dėka savo nepaprastai didelių PTFE guminių kojelių, kurios užtikrina ne tik gerą sukibimą, bet ir neapsunkina pelės lydimo kilimėlio paviršiumi, produktas išlieka tiksliai savo vietoje, o sekti visus judesius preciziškai padeda ir PMW3392 optinis sensorius, kuris rinkoje yra liaupsinamas kaip vienas geriausių pasirinkimų ultra lengvų pelių kategorijų. Pagrindinės funkcijos pasiekiamos iš karto prisijungus atnaujintą RGB kardą, tačiau norint išnaudoti visus pelės privalumus, iš svetainės prireiks atsisiųsti nepakeičiamąją IQ programinę įrangą. Iš naudingų komandų labiausiai praverčia kurti makro komandas arba pertvarkyti bet kurį aptakiojo pelioko mygtuką, išskyrus kairiojo pelės klavišo paspaudimą. Pavyzdžiui, galite įgalinti iš anksto paruoštą tekstą, valdyti mediją, paleisti konkrečią programą, įjungti laikmatį ir dar daugiau. RGB pritaikymas taip pat gali būti paprastas arba sudėtingas su daugybe viražų, atsižvelgiant į tai, kas patinka, panaudojant keletą gražių iš anksto nustatytų parinčių arba pasirinktinų efektų, kuriuos galima sluoksniuoti vieną ant kito bei susieti su kitais produktais palaikančiais IQ programinę įrangą. Nors dauguma apšvietimo efektų yra tik akį džiuginantis, yra ir keletas išties praktiškai naudingų parinčių, pavyzdžiui, temperatūros parinktis, kuri keičiasi pagal dabartinę procesoriaus ar vaizdo kortos temperatūrą, kas vizualiai parodo, kiek kaista pasirinktas komponentas, kas turbūt yra vizualiai naudingiausias RGB efektas. Bet tai dar ne viskas, gaminys turi taip pat daugybę pasirinktinių DPI nustatymų, kuriuos beveik visus galima valdyti tiesiog mechaniškai pačioje pelėje. Kur kas didesnis pasirinkimas yra IQ, kurioje galite nustatyti atskirus mygtukų DPI nustatymus. Atitinkamai jie gali svyruoti nuo 100 DPI iki 18 000 DPI.
Pagal numatytosius nustatymus, žymeklio fiksavimo dažnis yra ties 1000 Hz, o tai yra bazinis dydis siekiant užtikrinti suderinamumą su kuo įvairesnio galingumo kompiuterių deriniais, tačiau naudojant IQ nesunkiai galima šį rodiklį padidinti iki maksimalaus 8000 Hz. Dėl 8000 Hz Axon Hyperpooling naujoji Sabre geba užtikrinti geriausią našumą, prilygstantį geriausiams periferijos gaminiams rinkoje. Visas šis keblumas yra tam, kad turima kompiuterinė sistema galėtų atlaikyti didelį duomenų perdavimo kiekį ir netrukčiuti netinkamiausiu metu. Turbūt pagrindinis ir labiausiai juntamas tiek vizualinis, tiek fiziškai apčiuopiamas minusas yra minėtas DPI mygtukas, kuris galėtų būti šiek tiek įdubęs arba pakeltas, kad jį būtų galima lengviau atrasti žaidimų metu. Testuojant gaminio našumą buvo pasitelkti populiariausi FPS žaidimai ir buvo juntamas preciziškas sekimo lygis ir nevaržomo pasirinkimo laisvė. Aišku, ji puikiai priglunda prie plaštakos ir idealiai tūno delne, nors šiuo atveju peliukas negalėtų parodyti savo viso potencialo apart tikrai naudingo temperatūros RGB efekto. Kitas gal kiek sveikintinas žingsnis būtų galimybė reguliuoti produkto svorį. Aišku, tai smulkmena, bet prie tokios galimybės esame pernelyg pripratę. Tačiau čia apžvalga nesibaigia, nes užkietėjęs konkurentinių žaidimų fanas dabar gali turėti ir kokybišką pelės kilimėlį, pageidautinai taip pat su RGB elementais, o toks būtent ir yra MM700 RGB, ant kurio testavome ir Corsair ir peliuką. Šis pelės kilimėlis išsiskiria tuo, kad turi pritaikomą RGB apvadą. Aplink visą kilimėlį randame plastikinį kraštą, kuriame integruotas RGB apšvietimas. Kilimėlis turi mikropluošto audinį, kuris padeda geriau užfiksuoti bet kokius judesius. Kad kilimėlis nejudėtų, gale yra nuo slydimo apsaugantis guminis pagrindas. Tačiau tai net ne kilimėlis, o visas kilimas, kurio išmatavimai yra 930x400. Daug vietos peliai, klaviatūrai ir kitiems įrenginiams. RGB valdymu jau yra integruotas atskiras valdiklis dešiniajame kampe. Jo gale yra mygtukas, kurio galima keisti apšvietimo režimą pačiam arba pasitelkus IQ programinę įrangą. Galbūt daugumos nesužavės Corsair Sabre RGB Pro plastikinis korpusas ir kuklė estetika, tačiau itin lengvas korpusas, funkciniai mygtukai ir 8000 Hz fiksavimo dažnis bei papildomos galimybės stipriai nusveria vizualinius nesklandumus. Lietuvoje vizualiai profesionalus kardadantis turėtų kainuoti nuo 60 €.